Labadiena. Šiandien mes vėl esame Klaipėdos rajono amatų centre Veiviržėnuose. Aš esu dailės mokytoja Valdonija Karaliūnienė. Dirbu čia amatų centre ir vadovauju neformalaus vaikų ūgimo būreliu amatų pynė. Šitame būrelyje aš vedu medžio raižinių atspaudų edukacinės tokias pamokėlės ir šiandien jum pristatysiu būtent tokią medžio raižinių atspaudų darimo techniką. Ir iš vis noriu jum pristatyti, kas tai per medžio raižinių tie atspaudai. Tai iš tikrųjų mes amatų centre atgaiviname labai seną lietuvių žinoma ir seną amatą, būtent šitos medžio raižinius. Mokyklose paprastai spaudžiamas kartono raižinys, lino raižinys ant linoleumo, o mes amatų centre turėjome galimybės įsigyti tokias vat, liepos medžio lenteles, labai gražiai nušlifuotas, lygias, dailes ir labai aštriais kaltais, kurie atrodo va čia labai žaidžiantis tokie stiprus ir galingi, kuriais galime mes išpjauti griovelis šitoje medžio lentelėje ir sukurti piešinį. Dabar jeigu trumpai kalbėti apie medžio raižinius, tai vat noriu jum pristatyti ir parodyti Viktorio Petravičiaus tokį knygelę Gulbė karaliaus pati, kuri Viktoras Petravičius, šitas autorius, yra laikomas liktai medžio raižinių tokių tėvų, kuris savo kūryboje ir naudojasi būtent šitą senąją lietuvišką techniką. Mes dirbame jau eilę metų su vaikais ir pasinaudoja vat, būtent šitą techniką esame išleidę ne vieną leidinuką. Pirmasis mūsų leidinukas buvo Stepono Dariaus gimtinės knygelė Dariškėje, kur vaikų tiesiog dėjome žemaitišką tekstą, pasakojame apie tai, kaip Darius augo Dariškės kaime, apie jo svajones, Niujorke, apie tai, ką veikė jo šeima Dariškių kaime prie Judrėnų. Ir, žodžiu, mūsų šituos piešinukus, vaikų labai gražius medžio raižinių atspaudus, kompiuterio pagalba sukūrėme linijinį tokį vektorinį piešinį, kurį vaikai gali spalvinti. Ir mes labai sėkmingai tuose knygelėse, netgi be tos informacijos, kurią gauname apie Dariškės kaimą, apie Steponą Darių, mes dar galime panaudoti ir savo malonumui, paspalvindami šituos piešinukus. Tai va, tiek būtų trumpai apie medžio raižinių atspaudus. O dabar va čia, kaip matote ant stalo, mes turime mūsų amatų pynės dalyvių išraižytas lentelės. Jos visos jau yra po vieną kartą, po vieną antrą kartą yra jau atspaustos. Kadangi dar noriu paaiškinti principą, su tais rieštukais mes išraižome piešinio griovelius ir tada tepame ant tos lentelės ir į griovelius neįeina dažas ir mes gauname atspaudą būtent tik tų iškiliųjų vietų. Mes anksčiau spausdavom ruda spalva, juoda spalva, bet šiemet va, tiesiog ėmėm ir sugalvojom, kadangi tie medžio raižinių atspaudai būdavo spalvinami, tiesiog pabandėme panaudoti skirtingų spalvų specialius spalvotus dažus. Ėmėme pagrindinės spalvas. Pagrindinės spalvos, kaip žinote, yra raudona, mėlyna, geltona, iš jų galima suvaišyti visas kitas. Štai šiandien mes ir pabandysime ant tos vat, medžio lentelės, pabandysime išdėlioti tas spalvytes ir gauti atspaudą. Tam mums reikia specialių dažų. Amatų centras mums suteikia galimybę įsigyti
mėlynus, geltonus, raudonus ir juodus dažus. Jie yra specialūs, jie nėra toksiški, jie neturi kvapo, skiedžiami vandeniu. Ir todėl nėra pavojaus sveikatai, mes nieko negalime, žodžiu, susirgti nuo šito kvapo, nuo tų dažų. Nes, kaip žinome, spaustuviniai dažai, jeigu kas prisimena iš vyresniųjų, tai jie turėdavo labai specifinį tokį, na, nelabai malonų kvapą. Dabar taip, mentele, mastichinu, tiesiog paimsiu ir pakabinsiu, pabandykim paeksperimentuoti. Keletą spalvyčių padėti. Mes čia su vaikais sakom, maišom košę, košę makalošę. Tokia, tiesiog sudedam kelias spalvas, nes čia mokomės ir spalvotūros. Žodžiu, tiesiog paimame atskirais mastichinais, sudedam. Dabar, na, turbūt visi čia šauktumėt, kokią spalvą išmaišysiu, mėlynę su geltona. Aišku, duos žalią spalvą. Jeigu aš dabar paimsiu ir raudoną spalvą ir ją truputėlį vat padėsiu, jeigu prie mėlynos spalvos gausiu šiek tiek violetinį atspalvį. Na ir aišku, tonų išlaikyti mes pridėsim šiek tiek jodos, kad jisai to neutralizuotų mūsų tą aktyvę spalvą. Dabar imame ir sumaišame. Vat būtent labai toksai gaunasi šitą malonus darbas maišyti vat tą tokią košelę. Paprastai dar reikia šiek tiek vandenuko, nes tie dažai jie sutirštėja per laiką. Ir imame tada specialų grafinį volelį. Jų tikriausiai esat matę tatuko, kieno dirba statybose, yra statybiniai voleliai. Čia yra specialus guminis, tokios lygus, ypatingai lygus volelis guminis ir mes juo išvoluojame šituos dažus. Ištepame ant volelio, ištepame taip pakankamai riebiai ir dabar einame prie lentelės. Ant lentelės voluojame, kad pasidengtų. Ir kaip matote, dengiasi tik tai tos vietos, kurios yra iškilios. O tie grioveliai, jie palieka medžio spalvos, dar kažkiek čia yra įsispaudę raudona ta spalva. Bet mūsų tas nedomina, nes jinai neatsispaus, jinai yra uždžiūvusi. O dabar mes va turime labai sąžiningai ištrinti. Ir dabar jau imame popieriaus lapą. Galime baltą popieriaus lapą, galima imti. Žiūrėkite, aš apačioje esu pasidėjusi baltą kitą lapą, kad žinočiau, kaip pasidėti ir kad uždėti lygiai, nes aš turiu tiesiog nekvėpuodama uždėti lygiai tą lapelį, kad jisai užsidėtų tiesiai. Ir dabar imu šaukštą, specialų šaukštą, tokį, kokį dabar turbūt sunkiai rasite pas save namuose, bet galbūt ant aukšto, pas močiutę kažkur, galite rasti. Tai yra senoviški tokie aliuminio šaukštai, kurie iš tikrųjų, kurie buvo naudojami sovietmečiu ir mums pasisekė, kad amatų centrui mums padovanojo tokių šaukštų ir dabar mes turime su kuo dirbti ir vesti šitas dirbtuvėlę. Dabar va turbūt matote, kaip tas piešinukas išryškėja. Turbūt mamytės ir tėveliai galbūt yra spaudę taip senais laikais, užsijėmė tokiais darbais ir monetas taip galima atspausti. Mes imdavom pieštuko galą ir su jais spausdavom. Tai čia vat panašus principas. Tie grioveliai išlieka
tvarkingi, lygus ir mes tik tai gauname, atspaudžiame tas iškiliasias raižinio dalis. Tas darbas yra labai kruopštus, raižimo ilgas, nes jeigu čia man jum parodyti dabar, kiek, kad išraižyti tą raižinį, būtų labai nuobodu ir neįdomu. Nes aš dabar atlieku pačią įdomiausią dalį. Mes su vaikais raižom po mėnesį, po du kartais, jeigu sudėtingesnis piešinys. Ir kiekvieną dalelę mes turime žinoti, ar mes linijas tenai įrėšim, ar mes kažkokius taškelius šitą užbrėšim. Žodžiu, mes turim nuspręsti, kaip tą kompoziciją sutvarkyti. Ir čia aš dabar spaudžiu Mindaugo darbą. Tarp kitko šitas vaikai, va, kurie nelabai norėdavo piešti, bet lanko būrelį jau eilę metų, iš tikrųjų padaro labai labai įdomus darbus. Ir tiesiog dabar mes įsitikinsim, kad Mindaugui šitas darbas labai šauniai pasisekė. Va, iš tikrųjų, va, būtent gauname tokį netikėtą, visiškai netikėtą gražų ir malonę kompoziciją nukryžiuotojo. Nes mes vėl galvojame apie leidinį, kurį ruošiame dabar. Ir žodžiu, šitas nukryžiuotasis įeis, nebežinau, kurį čia mėnesį, bet Mindaugo darbas šitas bus patalpintas mūsų kalendoriuje. Dabar mūsų gavosi toksai rusvas su trupučiuką, žiūrėkit, ką duoda tos kitos spalvos, ta mėlyna, atrodo dabar čia nelabai kas ir matosi. Šiaip galima paspalvinti, nes tradiciniai toj medžio raižinių atspauduose būdavo šitie atspaudai ir spalvinami, galima akvarelę spalvinti, galima bet kuo, bet vat galima ir taip maišyti dažus, nes čia žiūrėkit, kažkur juodo daugiau, kažkur atsispaudė raudono, šitą kažkokie gabaliukai, bet visą tai galima padaryti dar papildomai baltas tas vietelės, galima paspalvinti kažkokiu tai, šitą kažkokią tai spalvą. Dabar, kaip tas atspaudas gimsta, pamatėme. Ir dabar, vat būtent, dar spaudžiame kokį vieną. Taip, vat turime šventą jurgį. Vat vėl yra, tiesiog čia maišėme daugiau spalvų. Taip, čia vat būtent, žiūrėkit, yra ir rutuliukai. Jeigu čia Mindaugas išsprendė visą kompoziciją linijyčių pagalba, tai Karolis šitą raižydama šventojo Jurgio tą lentelę skirtą šventam Jurgiui naudojo ir tokius išėmas rutuliukus, didesnius, mažesnius, žvaigždutės, tokia įvairesnė faktūra. Mindaugui pasisekė per liniją sukurti labai įdomų piešinį. Karolis naudojo kitus vat būdus, nes tie labai faktūros yra primityvios ir paprastos. Reikia sugebėti iš jų sukurti įdomią kompoziciją. Gerai, dabar imame tada šventą Jurgį, vėl dedame ir dabar pabandysime tiesiog daugiau tų spalvų nemaišyti, o pabandyti išlaikyti gryną spalvą. Va, daugiau įdėsim geltono, kad jos taip neišsimaišytų ir galbūt mėlynų įdėsim. Va, kad jisai būtų toksai ryškesnis. Kažkodėl šventas Jurgis, karžygys, toksai žemdirbystės atstovas, jisai turi būti ryškus. Va, mažiau jį maišysim. Jeigu mes mažiau maišysim, gausim tokią ryškesnę spalvytę. Va, bet kažkaip tai viskas nori maišytis. Nu, niek. Dabar galima ir dar vat kažką tai pabandyti papildomai užtepti ant lentelės. Taip, kad mes gautumėm tą norisi to ryškumo. Nes kažkada čia spaudžiant buvo išsakyta tokia mintis, sako, o kodėl tie medžio raižiniai tokie visi
juodi ir tamsus. Tai mes tada neturėjom dar tų dažų spalvotų, bet matyti su laiku tiesiog atsirado jų dailininkų reikmenyse ir mes jų įsigijome. Tai va dabar mes galime sau leisti ir spalvotąją medžio raižinių atspaudų grafiką. Ir dabar žiūrėsim. Va kažkiek matosi tie baltieji grioveliai. Ir dabar mes va dar kartą imame tvarkingai vieną lapelį. Ir dar kartą bandome uždėti. Labai smagus užsiėmimas. Ypatingai, vat, kada tu būni pats išraižęs tą lentelę. Čia ir aš tiesiog dabar skanauju šito darbo vaisių. Kada tu pamatai, kaip jisai atsispaudžia. Ir iš tikrųjų kartais visai neišraiškingas piešinys duoda labai malonų rezultatą. Jis pasikeičia, nes ta gaunasi toksai kaip ir monotipijos principas. Monotipija, turbūt vaikai žinot, kas yra. Monotipija tada, kada yra vienas atspaudas. Mono reiškia vienas, o tipija spausti. Tai va, būtent toksai monotipijos šie principų, nors iš to galima padaryti daugiau atspaudų, bet monotipija tada va, priklausomai nuo to, kokią spalvą užtepi ant tos lentelės ir tada ką tu gauni. Žiūrėkit, kaip arkliukas gražiai išryškėja. Veidas baltas lieka, vat tokio obuolmušis tas mūsų arklys, vat pažiūrėkit, labai toksai, vat įdomus šitą krūtinę baltą jo, akytė išryškėja. Ir dar, vat, dar tuoj atspausim, parodysiu, ką dar galima. Paprastai yra šita technika leidžia. Kada mes atspaudžiam darbą ir kažkas mums nepatinka. Kažkur yra reikalinga dar vat kažkokia tai, lyg tai trūksta linijų, kažkokių lyg tai nelygiai atsispaudė. Mes tada imsime teptuką ir vat su tais pačiais, bet būtent vaikai su tais pačiais dažais. Mes būtinai turim naudoti tos pačius va, dažus. Ir su jais mes atspaudžiame. Paimsiu. Užsišnekėjau. Taip, dabar nuimam. Va. Dabar žiūrėkit. Čia ne COVID-as, čia tiesiog per daug šnekėjau. Šiandien. Ir dabar žiūrėkit, va čia yra tamsesnės tokios vietos ir aš bandau jas tvarkingai užspalvinti. Va čia norisi, kad ta žolytė išryškėtų. Aš galiu tą padaryti. Visa ta technika mums leidžia. Žiūrėkit, man dabar žalias kažkoks tai atsiradęs yra tas spalvytė žalia. Aš galiu pilnai vat, per tą žolytę, per tarpelius prabėgti su ta spalva. Va, paspalvinam. Ir turime Jurgio šitą atspaudą. Tai vat būtent tiek. Žodžiu, mes amatų centre mokomės įvairiausių technikų. Viena iš įdomesnių yra medžio raižinių atspaudai. Žodžiu, laukiame mūsų užsiėmimuose tada, kada mes galėsime normaliai susitikti. Iki.